Sveiki, gerbimieji diskusijos dalyviai. Dėkoju Jums, kad visgi atradote laiko padiskutuoti apie sporto infrastruktūrą, apie sveikatą, sveikatinimą, fizinį aktyvumą. Ir šios diskusijos tema – kas laimės Vilniaus varžybose – trinkelės ar sportas. Tai prieš pradedant mūsų šiandienos pokalbį, norėčiau pristatyti diskusijos dalyvius. Diskusijoje dalyvauja Lietuvos Respublikos Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas, liberalų sąjūdžio frakcijos narys, gerbiamas Virgilijus Alekna. Sveiki, Virgilijau. Sveiki. Liberalų sąjūdžio sveikatos komiteto pirmininkas, gerbiamas Vytautas Tomašiūnas. Sveiki, Vytautai. Sveiki. Ir sostinės krepšinio mokyklos SKM vienas iš steigėjų, gerbiamas Andrius Čerškus. Sveiki, Andriu. Labą dieną, sveiki. Tai leiskite man pasinaudoti šią progą, šios diskusijos progą, kad sutikote dalyvauti ir pasveikinti jūs ir jūsų komandą tapus Vilniaus krepšinio klubo Rytas dalininkais. Šaunuoliai. Ačiū labai. Didelis darbas, šaunuoliai. Na kągi, o šiandienos diskusija, kas laimės Vilniaus varžybose trinkelės ar sportas, kalbėsime apie dabartinę Vilniaus miesto infrastruktūrą sportui, kokia ji, ar ji prieinama kiekvienam miestiečiui, sporto poveikį sveikatai ir jo kuriama nauda žmogui. Kalbėsime ir apie Vilniaus prioritetų sporto atžvilgių, kokie jie ir ar jie naudingi Vilniaus gyventojams, kurie siekia būti fiziškai aktyvos ir ar investicija į šaligatvį yra pelningesnė investicija į sporto prieinamumą. O taip pat paliesime temą ir apie tai, į ką mes iš tiesų investuojame, kai gerinimo sporto infrastruktūrą ir yra prielaidų pakartoti Islandijos sėkmės istoriją Vilniuje. Tai prieš pradedant, norėčiau jūsų pažindinti su informacija. O informacija yra Vilniaus miesto sporto centro 2021 metų veiklos planas. Ir tame plane SSGG analizėje grėsmėse rašoma taip. Neišplėtota sporto šakų infrastruktūra, nemažai sporto bazių įrangos ir inventoriaus netitinka šio laikinių reikalavimų. Savivaldybė per mažai investuoja į individualių sporto šakų bazių statybą. Dėl užsitęsusių lengvosios atletikos maniežo remonto iškilo vaikų kokybiško ugdymo ir įsitraukimo į sporto problemą. Dėl didėjantis vaikų ir jaunimo sergamumos bei prastėjantis fizinis pajėgumas, kas pabrėžtina toje analizėje, tai ir grėsmės skiltyje didėja materialinis ir finansinis atotrūkis nuo šalies didžiųjų miestų. Savivaldybės skirimos lėšos neformaliam ir formaliam fiziniam ugdymui neleidžia kokybiškai įgyvendinti ugdymo programą. Klaidinga koncepcija, kai papildomas ugdymas traktuojamas kaip laisvalaikio pramoga, o ne kaip formalai ugdymą papildantis ugdymas. Tai, Andriu, tau iš karto tada klausimas būtų, tai kaip jūs Vilniaus mieste įsitenkate, kaip apibūdintame dabartinę Vilniaus miesto infrastruktūrą, ar ji patogi vilniečiams? Ir žinoma apie kainas, nes kaip pamatome, kad norėtume pažaisti nueiti tenisą ar tą patį tinklinį, nu, mokame didelius pinigus. Tai dar kartą, Andriau, kaip jūs sukaitės Vilniuje? Ir pakankamai jūs atsakėt patys, pateikdami šiek tiek jau duomenų. Akivaizdu, kad Vilnius yra tas miestas Lietuvos švyturys, kuris kasmet auga ir 10 tūkstančių žmonių prieaugis buvo fiksuotas pernai metais. Akivaizdu, kad su sporto infrastruktūra yra nevystyta dešimtmečiais, praktiškai nuo Sovietų sąjungos griuvimo nuo 90 metų Vilniuje. Sporto salių skaičius, bemaž krepšinio, pavyzdžiui, salių skaičius bemaž nepasikeitė. Jeigu buvo atidaryta, tarkim, prie Žygimanto Augusto mokyklo Šeškinėje, sporto salė ar Balsiuose mokykla, bet atsiminkit, kad praradom tris sales Marčiulionio krepšinio akademijos, ar ne, ar Impul salė Žemaitės gatvėje krepšinio uždaryta. Tai iš tikrųjų verslas neinvestuoja į būtent krepšinio arenas, nes tai yra nerentabilu. Ir labai mažas pelningumas, 3-4 procentai.
Ir salių sporto labai trūksta, tai parodė Active Vilnius konkursas, kai vyko piketai, Virgilius Alekna pats irgi buvo ir matė, kas vyko tada prie savivaldybės ir kiek vaikų ir tėvų atėjo piketuoti, kad sporto infrastruktūra turi būti paskirsta visiems. Tai tikrai neįsitenkame, ypač krepšinėje, matau gerėjančią situaciją futbole, nes futbole vis atsiranda naujų aikštelių, prie mokyklų jos renovuojamos ir šitoje vietoje reikia savivaldybę pagirti, kad futbolo infrastruktūra plėtojama tikrai neblogai. Taip, balandžio 30 dieną. Tik šiandien yra paskutinė diena, kai baigiamos Žemynos progimnazijos krepšinio arenos statybos, ten būtent iškils trys sporto salės, bet jos pakeis Ekinstos areną, kuri yra griauname vasarą, legendinė Sakalo arena bus nugriauta, ir ten iškils daugiabučiai, ir nežinomas Vytenio 6 Marčiulionio akademijos likimas prie Lietuvos pašto pastato, kuri yra sporto salė, irgi savivaldybė žada iš jos įsikelti, ir kiek žinom, Šarūnas irgi ieško kas galėtų įsigyti būtent šį pastatą. Tai tenise, taip pat tenise situacija nebloga, ne, nes tenise yra Sebarena, Balžiako akademija posėlėje naujus projektus Kalnėnuose ir Pilaitėje, atsidarė skortas M7 Kuprioniškėse, na tai Vilniaus rajonas, bet vis tiek vilniečiai naudojasi ir būtent tą pusę miesto, kurie gyvena Minsko aplink plentą Kalnėnuose. Tai tenise viskas tikrai gerai, padelis eina į priekį, futbolas eina į priekį, sakyčiau, sporto šakų krepšinis ir individualios sporto šakos kol kas stagnuoja ir mums labai reikia naujo maniežo, mums reikia daugiau krepšinio universalių sporto salių, kurias galėsiu parodyti vėliau, kaip jos galėtų atrodyti, kiek jos kainuotų ir kiek užtruktų statybų. Supratau, Andriu, tai o ar galima sakyti taip, kad mes kaip ir Vilniuje negauname naujų salių tik atrestauruojamos jos? Tu tai norėjai pasakyti? Ne, Vilniuje yra statomas naujos trys salės šiuo metu. Bet greunamos kitos. Taip, bet greunamos yra kitos, kurių gerose miesto vietose iškils namai, kaip ir Marčiulionio akademija, Raitininkų gatvė, ne, dabar ten yra puikus jo namų kvartalas, bet ten buvo neįtikėtinai gera infrastruktūra vaikams sportuoti miesto centre, žaisti krepšinį ir dar šalia viešbutis, kur tu galėdavai rengti turnyrus, apgyveninti komandas. Taip. Tai taip, jeigu taip žiūrint balansą, tai turbūt mes esam apie nulį, kaip jaugi. Nu, bet tai yra pozityvas, kad ne į minusą einam, tai čia yra tikrai gerai tada, nors tiek. Tai va, tai smagu. Virgilijau, gal turėtumėt replikuoti, ką nors ar papildyti Paulių savo nuomonį išreikšti? Tai iš tikrųjų, Andrius čia viską teisingai susakė, yra gerai. Ta problema dėl sporto infrastruktūros tikrai yra opi. Ir aišku, jinai jau, jeigu žiūrėti, ten 20-30 metų, aš dar pamenu, kaip buvo, tai šiuo metu jinai pasikeitusi į gerą pusę ir ženkliai kyla nauji sporto objektai ir ta tendencija naujų sporto objektų, tai mes kažkaip tai susikoncentruojame tokius grandiozinius, kaip stadionas, kaip Vilniaus statytysis stadionas ant Šeškinės kalno, kuris lyg ir turėtų atsirasti, bet nesprendžiama arba nepilnai sprendžiama tų klausimų, kas yra du tikrai, va dabar vilniečių vaikams yra aktualu, tai yra sporto erdvės, kur galėtų fiziškai tobulėti ir jaunimas leistų laisvalaikį. Tai iš tikrųjų, tos visos salės, kas čia vyksta statybos Vilniuje, tai yra daugiau Vilniaus miesto iniciatyva, statomi objektai iš Vilniaus miesto lėšų. Valstybė turi valstybės investicijų programa yra irgi sporto objektams, kurie Lietuvoje irgi yra statomi įvairūs objektai. Bet šiuo metu ta pinigų suma skiriama tiems objektams, man atrodo, metams yra 10 milijonų ir pagalvokit visai Lietuvai 10 milijonų, tai nėra daug kas met. Ir šiuo metu mes turime pradėtų daugiau nei 30 objektų, kurios statomi už tos pinigus. Tai įsivaizduokit, kada mes juos visus pastatysime ir kaip nebūtų keista, labai gaila, kad kitais metais atsiranda naujų iniciatyvų, naujų objektų. Seimo nariai siūlo vienose ar kitose Lietuvos vietovėse iniciatyvas, kad atsirastų tam tikri objektai, tai visi matom, kad čia užtruksim labai ilgai. O Vilniuje, kas liečia Vilnių, taip, be jokios abejonės, tai gerai, kad einama į priekį. Aišku, visi norim, kad tai būtų spartesnis tas žingsnis. Ir čia labai svarbu, ko gero, galvoti apie tai, kaip pritraukti privatų verslą į
sporto objektų statybą. Tai, pavyzdžiui, jeigu žiūrėti pavyzdžius, toje pačioje atveju, faktiškai visų sporto objektus yra pastatę verslas pagal PPP programas. Tai iš tikrųjų, po to valstybė pastačius tą objektą, valstybė, per kurį laiką įsiperka tą objektą arba pasilieka verslas, jeigu jis labai naudingas. Tai aš manau, kad tokiu keliu einant galima žymiai jau bandyti spręsti tas visas problemas. Tuo labiau, kad jau pavyzdžių yra Lietuvos kariuomenėje. Tai pavyzdžiui, čia šalia Vilniaus yra statomi kariuomenės objektai. Tai yra būtent tuo PPP ta programa vadinama. Tai manau, kad ilgai reikėtų pažiūrėti, kaip seksis ir jeigu tai seksis, bandyti tai taikyti ir vystyti mūsų miesto objektą. Ačiū Virgilijui už samą tokį atsakymą iš tikrųjų. Ir visgi, suprantu, kaip ir minėjom anksčiau, mes ant nulio, viskas yra gerai, kaip sakant, po truputį judame į priekį. Šitą temą norėčiau net paliesti iš kitos dabar tada pusės, iš sveikatos. Iš sveikatos pusės surišti jį su infrastruktūra, ne, su fiziniu ugdymu. Tai gal Vytautai, iš tikrųjų, jūs dabar kreipiuosi ir ar galėtumėte pakomentuoti sporto poveikį sveikatai, pavyzdžiui, ir jo kuriamą naudą žmogui, net ir paaugliui, vaikui, iš tikrųjų. Ir prieš pradedant jum pasisakyti, aš norėčiau tokią repliką įdėti. Girdėjęs pats asmeniškai iš vaikų tėvų, kad fizinis aktyvumas ar tas pats sportas tai yra tiesiog užimtumas. Tiesiog vaiko užimtumas, ten būrelis ir jokio šio sveikatinimo nėra. Ką jūs apie tai galvojat, Vytautai? Sveiki dar kartą. Aš gal nuo labai toli pradėsiu šiek tiek, bet nuo aktualių temų. Tai vėlgi tas, kas domėjosi COVID-u ir kurie žmonės labiausia nukenčia dėl COVID-u ir netekčių, kurias turi. Tai yra priežastis tai, apie ką, nuo ko mes pradedam šnekėti. Ir viena iš pagrindinės tų rizikos faktorių šiai dienai yra nutukimas, viršsvoris, kuris yra pasiekmė tų vat dalykų, nuo ko mes pradedam šnekėti, tai yra mažas fizinis aktyvumas. Ir tas klausimas apie tai, kad nu, tėvai dažnai žiūri į vaikų veiklą, kaip tik tai laiko užėmimą, nesuprasdami, tai tas dažniausia persidoda iš tėvų vaikam ir panašiai. Bet aišku, bendrai reiktų pastebėti turbūt, kad tendencijos gerėja. Asmeniškai žmonės tikrai daugiau pradėjo rūpinti savo sveikatą, tik tai ne visi. Ir mes turim tokį rezultatą, kad praktiškai 20% moksleivių šiai dienai turi viršsvorį arba nutukimą. Tai reiškia, kad mes jau auginam vaikus su problemu. Ir ta dažniausia priežastis yra šito tai aktyvumo trūkumas, veiklos trūkumas. Vėlgi Vilniui, kas jau čia labai tikrai yra specifiškai Vilniui, Vilnius išsiskiria tuo, kad mes turim labai daug mirčių dėl narkotikų vartojimo. Ir praktiškai tai viršė dvigubai negu šalies vidurkį. Ką tai reiškia? Tai parodo kitų šalių pavyzdys, tai jau buvo paminėta ir Islandijos pavyzdys. Kai vaikai nėra įtraukiami į veiklas, į užsiėmimus, jie ieško kitų veiklų. Ir dėja dažnai tai tampa priklausomybės sukeliančios medžiagos, kurios patraukia vaikų nusimėjimą. Ir mes tam tikrą prasme prarandam tuos vaikus. Tai vienintelis kelias, kur ta pati Islandija parodė, tai besąlygiškas visų vaikų paauglių įtraukimas į aktyvę sportinę veiklą duoda didžiulį rezultatą. Ir kartais mes ten šnekam 1, 2, 10%. Ne, tai Islandijos pavyzdys turi tą tokį kardinalų pokytį, kur praktiškai paauglių tarpe buvo apie 50% vartojančių vienokį ar kitokią priklausomybę sukeliančias medžiagas ir ten krito 10 kartų. Tai 10 kartų tai yra toks. Ir tai, kai jie buvo Europoje patys prasčiausiai, jie yra dabar patys geriausi, vat būtent tai, kaip paaugliai yra. Ir atsakymas priežastis pagrindinės kelios yra, tai būtent
krepšelį skirti po pamokiniai veiklai, nu, ir aišku, pilnai užpildyta infrastruktūra, kuri yra atiduota daugeliu atveju būtent bendruomeniai ir tiem klubo nariam valdyti, tai čia turbūt Andriaus pavyzdys ir yra, kaip aktyviai jis įsitraukia jau čia, nu, iš esmės galima sakyti, privatus asmenys ir sukuria puikią infrastruktūrą, tai tas kelias jau yra žinoma, tik tai pritrūksta tos valios, ką ir Virgilijus minėjo, būtent kartais per daug susikoncentruojama prie didžiulių objektų ir nedaroma tai, ką mes čia vadinam kartais grassroots, ugdymų būtent aktyvumo visų nuo pat mažens. Turbūt mes visi matėm, kaip Islandai nugalėjo anglus futbolo rinktinę, tai manau, kad teisingai viską darant galima padaryti, kad ir Lietuvoje. Tai vyktų, Andrius, turbūt neužpiks, jeigu futbolas Lietuvoje irgi populiaresnis pasidarys, bet krepšinis dar numeris vienas ilgai bus tikrai. Tai mano turbūt tiek. Supratau, Vyto, tai smagu. Tai visgi tada klausimas jums dar vienas iš tikrųjų. Tai visgi kokie Vilniaus prioritetai? Ar jie naudingi Vilniaus miesto gyventojams, kurie siekia būti fiziškai aktyvus? Kaip jūs galvojate? Tai jeigu mes vis tiek turbūt šnekėkime apie vaikus, paauglius ir panašiai, nu, tai mes tikrai matom, kad realiai infrastruktūros trūksta. Tai nori, nenori, savarankiškai, tik privatus versas, mes jau sakėm, tie objektai nėra pelningi, tai ta iniciatyva tikrai turi būti iš valdžios ir jos yra mažai, tiesiog trūksta infrastruktūros objektų. O vėlgi tas, kas turėtų būti mokinio arba moksleivio arba vaiko krepšelis, tai atidavimas grinais pinigais, tai kas dabar yra, nu, aišku, tai nėra tik savivaldybės reikalas, tai yra blogas pavyzdys, bet savivaldybė tikrai ir pati galėtų inicijuoti būtent didesnius krepšelius, kiekvienam vaikui duoti tą vadinamą sporto voucherį, su kuriuo jis galėtų keliauti į bet kurį sporto klubą. Tai tie dalykai nėra daromi, vėlgi daugiau šnekama apie nacionalinį stadioną, bet kartais paprasti dalykai, jie galbūt nėra taip, su jais taip tokio viešumo nepadarys tiek apie daug šnekės, bet tai dalykai, kurie duoda rezultatą. Šiai dienai aš jų nematau. Na, aš gal šiek tiek paponuosiu. Vytautui, žinokit, vis tiek Vilnius padarė didelę pažangą. Aš pats važinėjau į dviračių ir sėkimas mieste labai pagerėjo. Tai jeigu žiūrint tos takus dviratininkam ar bėgikam, ar ne, kad jie tikrai tampa patogus, pritaikyti ir tą fizinį aktyvumą, na, miestiečiam tikrai lengviau palaikyti. Žinot, kad dviratis atkimša ne tik miestus, bet ir galvas, ar ne. Tai šito vietoj reiktų pasveikinti miestą tikrai sėkmingai tiesiant dviračių takus ir sujungiant gatves magistralinės. Tai tikslas, aišku, būtų, ir ambicija būtų Kopenhaga ar ne, ar Olandijos miestai, kur praktiškai žmonės važinė daugiau dviračiais nei automobiliais. Tai aš tikiu, kad ir Vilniui link to judam, kur reikia pasistengti, taip, dėl tų sporto objektų. Ir šitoje vietoje savivaldybė, manau, kad turėtų labiau ateiti pas klubus, pas bendruomenės ir kalbėtis, kaip kartu mes galėtume sukurti infrastruktūrą, kaip galėtume pritraukti investuotojus. Puikus pavyzdys yra Baltijos futbolo akademija, kuri pastatė fantastišką maniežą prie Ryto pro gimnazijos Karoliniškėse. Ir tai buvo 2 milijonai eurų surinkta iš būtent bendruomenės. Atsirado keli tėveliai, kurie investavo savo pinigus, nes jų vaikai sportuoja Baltijos futbolo akademijoje ir jie gavo teisę operuoti šią areną, jie nuomoja ją ir kitom akadėjom vakarė žaidžia mėgiai, bet, na, komerciškai tai nėra labai ten labai apsimoka, bet ta graža yra, na, pakankama, kad ir būtų ir verslas patenkintas, ir bendruomenės poreikiai patenkinti. Tai, pavyzdžiui, mes, kai bandėm ieškoti finansavimo šaltinių, dabar galiu pasidalinti ekranu, ar ne, ir parodysiu, ką mes. Žinoma, Andriau. Taip, tai va, jūs matot, mes irgi Šeškiniai, kur pats užaugau, gimiau ir šitą mokyklą lankiau, mes tokį projektą su Hugas kompanija buvom parengę, kaip galėtų šalia NBA aikštelės, ten esančių čia biškio vienas, išdykti štai toks kompleksiukas. Čia mokykla, čia šalia yra krepšinio, universali sporto salė, ten galima žaisti ir krepšinį. Čia matot gražiai, kaip integruojasi, žiūrėkit, mokykla, lauko stadionas, čia NBA aikštelė šalia ir dvi krepšinio aikštelės. Netimant ir žalią plotą, paliekant ir stadioną ir takus šalia mokyklos. Va, dvi aikštelės, bet kartu tai gali tapti keturios rūbinės,
visokie persirinkimo kambariai ir techninės patalpos, viršui sporto klubas antram aukšte. Tai jinai galėtų tarnauti kaip ir bendruomenių salė, atneši kėdžių, rengi koncertą ar ne, ar organizuoji kažkokią bendruomenę šventę. Ir tai nėra kosmos. Čia yra kaip Lidlas praktiškai, ką, nu, tokie pastatai moduliniai, ar ne, kurie susilipdo kaip sumuštinis, svarbu geras konstrukcijas pastatyti. Na ir ta kaina va yra, gaunasi, kad 1 200 000 eurų buvo skaičiuota būtent pačio pastato pastatymui ir dar 400 000 yra infrastruktūrai ir visam įrengimui sporto salės. Tai 1,6 plus mokesčiai apie 2 000 000 eurų ir toks galėtų objektas atsirasti, bet žinot, situacija tokia, kad bankas mums neskolina ir jis pasakė taip, paprastai Šiaulių banke buvom, jeigu jūs lenkėtės ir tarkim jūsų šitas, nu, nebeina modelis ar ne, tarkim, ar jūs nusprendžiat pasitraukti šito verslo, kas perima areną? Na, kad jinai nerentabilus daiktas, žinai, kurio negali keisti, nu, kaip butas ar, nežinau, administracinės patalpos, kad labai būtų sunku parduoti bankui kažkam po to tokias patalpas. Ir pliusą valybė turi suteikti žemę. Tai čia Virgilijus žino, Lietuvoje irgi statymai tam kol kas nepalankus, kol dabar yra tik 5 plus 5 pagal statymus, kad reiškia, tu gali tik 10 metų gauti žemę panaudai, kur pastatytum objektą. Tai atsiperkamumas sporto yra 5% per metus max. Čia jau max, ką gali gauti, tai 5% pelno, nu, maržą. Tai reiškia, per 20 metų tau atsipirks tas objektas, na, į investavus. Ir verslui tai ne tokie skaičiai jam nelabai įdomus yra. Suprastu, Andriu, ačiū labai už prezentaciją. Iš tikrųjų, tada klausimas tada galbūt iš karto Virgilijui būtų. Tai ką galima būtų padaryti iš valstybės pusės, iš savivaldybių pusės, ane, kad vėlgi tos privačios iniciatyvos, ane, jos realizuotųsi? Labai gera Andriaus idėja, mes kažką panašaus, aš esu irgi mąstė galvoję ir šiek tiek anksčiau, kad valstybė pati galėtų, kai jūs pamenat, dar buvo anksčiau tokia programa, kad pastatyti tam tikrose savivaldybėse sporto aikšteles, pritaikytas futbolui, krepšiniui ir tos aikštelės rankiniui, lauko aikštelės, atviras aikštelės. Ir jau pakankamai sėkmingas projektas jau per Lietuvą buvo ten pastatyti, nežinau, tikslaus skaičius, bet ant 100 ko gero, kiekvienais metais po 10 jų paleisko. Tai kažką panašaus, aš manyčiau, kad galima būtų pradėti galvoti ir apie, pavyzdžiui, sporto salės, tokias universitetės, kurios tikrai svarbu konstrukcijų ir kur valstybė paprasčiausiai galėtų suinteresuotom ar tai savivaldybėm, ar tai miesto ten dalimis, ten valstybė pastato viskas, kas yra viržemės, savivaldybė pasidaro tos viržemės darbos, kad tokiu keliu galima būtų eiti ir vien jeigu paskaičiuotumėm, kiek kainuotų mūsų tas stadionas ant Šeškinės kalno ir padalintumėm iš tų skaičių, kurio parodė Andrius, tai visi pamatytumėm, kiek erdvių gali atsirasti visoje Lietuvoje. Tai tikrai va, tas toksai racionalus sveiko proto turėjimas ir reikia jo neprarasti ir nu, bandyti kažkaip tai eiti tuo keliu, nes ten nebūtinai turi vien krepšinės salės atsirasti, galbūt ten tokie mini kompleksiukai, galbūt galima būtų ir su tikrai nebrangiais baseinais, kaip tai kooperuoti ten baseiną, sporto salę ir dar kažkokios tai kitokios salelės, kur ten poreikiai yra tam tikriem. Tai turėtų būti, ko gero, tipiniai projektai, kad irgi, kur problemos yra statant objektus Lietuvoje, kad jeigu vienoje savivaldybėje atsiranda vienas objektas, kitoje savivaldybėje, kuri brangesnis, gražesnis, didesnis ir nesvarbu, kad ten tų vaikų nesurenka ir taip toliau, tai mes Lietuvoje kažkaip tai tokia, bet taip mąstome. O iš principo tai turėtų paprasti nebrangus statiniai, visiems vienodi, jeigu nori, kad valstybė tau finansuotų, prašau projektą, tipinį projektą, ištirtą, pasiteisimus ir, nu, aš manau, kad tikrai ženkliai galėtume išspręsti, bet čia nėra toks jau lengvas kelias, aišku, tas kelias, jis, nu, manau, kad turėtų prasme, bet įgyvendinti, nu, nežinau, kaip tai galima būtų. Supratau. Bet žiūrėkit,
paimkime ir toli nevažiuokime, yra pas mus kaimynai, Latviai, Estai, nuvažiuojant į bet kokius miestelius ten, palyginus kaip pas mus Kelmė ar kiti miesteliai, ir ten stovi po du kompleksus didžiausius visuomeniniam naudom. Ir taip suprantama, kad nacionalinį lygmenį valstybė turbūt investavo į mažesnius objektus, ane? Pas mus išdygė yra arenos. Ar arenas, tas pačias arenas, galima panaudoti kažkaip miestų veiklai, sporto centrų veiklai, NVO organizacijoms gal išskirstyti laikus ir panaudoti tas arenas? Ar tai nėra įmanoma? Kaip ir giliau galvoju? Aš sunkiai galvoju, kad tai būtų įmanoma, nes vis tik tai yra statiniai, jie pakankamai brangus ir nu, tam tikros paskirties, kad ten gali būti koncertai. Ir vien ta pati, vat, jeigu ten krepšinis vyksta, krepšinio danga, tai kainuoja, jeigu jie ten sugadinus, tai iš principo tai tikrai labai brangus malonumas būtų. Bet aišku, čia buvo priimtas politinis sprendimas prieš šimtmetį, prieš 10 metų, kad Lietuva nori Europos čempionato. Ir aišku, tai visą Lietuvą džiaugiasi ir džiaugiasi krepšinio arenomis, tiek Vilniuje, tiek Kaune, tiek Klaipėdoje. Tai arenos tikrai kas sukuria pridėtinę vertę, kiek tai nėra nuostolingos, o galbūt didesnės pavyzdžių su Šiauliais ir su Panevėžiu, kur Panevėžys iš visą situaciją, kad dalis sporto pinigų eina būtent arenos išlaikymui. Aš manau, kad kažkas panašaus. Tai iš tikrųjų nuo to, kad yra mieste arena, tai sportas iš principo net ir nukenčia kažkiek. Aš manau, kad tai yra teisinga, bet nu, buvo tokie sprendimai. O kaip minėjau, nu ką, iš klaidų galim tik pasimokyti ir gal nelysti į kurs didelis, kaip aš sakau, tokie kaip nacionaliniai stadionai arba kokias didelės arenos, tai kaip aš sakau, tai yra, nu, koks tai deimantas karūnoje. Jeigu mes neturim karūnos, tai tas deimantas irgi, kaip sako, nėra labai reikalingas, o tavo karūna tai susidėtų iš tų mažų objektų, mažų stadionėlių, mažų sporto salių, kur tikrai tas poreikis visų norinčių sportuoti yra, kaip sako, patenkintas, kad mes galim sudėti tą deimantą. Ačiū. Pridėčiau, kad geras pavyzdys yra Alytaus arena. Alytaus arenoje ne tik vyksta koncertai ir renginiai, bet ten sportuoja ir vaikai. Ir ten pritaikyta yra pakankamai universaliai. Kitos arenos, aišku, Žalgiriui jinai atiduoti ir Žalgiris nenaudoja komerciniam renginiam ir Eurolygos rungtynėm, o ne Vilniuje yra šis privati arena pastatyta iš vis privačiom lėšom ir kitose miestuose. Taip, mes turim tikrai tą, kad nu, praktiškai arena, kaip ir Virgilijus sakė, paleisti, šviesas jungti kainuoja ten keli šimtą eurų, žinai. Tai ne, nu, nieks negalės tiek susimokėti jokio klubo ir jokio bendruomeninės organizacijos. Tai, Andriau, iš karto tada tau klausimas. Tai kaip jūs susitvarkote Vilniuje su tiek daug vaikų, tiek daug grupių? Nežinau, jeigu mus žiūri, kokie privatos verslai, sporto privatos verslai, aišku, čia bus jiems paruoštukė, bet iš lyderių mes turime mokintis. Kol kas krepšinėje Vilniuje lyderiai jūs, turbūt ir Lietuvoje lyderiai jūs, tai kaip jūs tvarkotės Vilniuje? Papasakau. Tai čia yra ilgametis įdirbis, mokykla augo organiškai, nuo ten vienos mokyklos ar vieną darželio, kas met iki 3, 4, 5, bet esminis dalykas, kuris, aš manau, lemia, tai yra geras trenerių kolektyvas, kadangi treneris yra bendruomenė iš visų lyčių. Jeigu geras treneris dirba Balsiuose, visi žino Gediminą, kuris ir myli jį ten Balsiai, žinai, geras treneris Lazdynuose Paulius, visi žino Lazdynuose Paulių, Riešiai Otas, tai čia schemas yra tokia kaip skėtinė trenerių asociacija, daug trenerių susijungia į vieną. Yra administracija, kurie padeda treneriams. Ir čia yra esminis dalykas. Viskas stovi ant pedagogų ir entuziastų. Ir kiekvieną sporto šaką, net tą patį disc golf ar krepšiasvydį, čia vadinama, galima užkurti ir galima įtraukti žmonių sudomėjimą, jeigu yra bent vienas žmogus, kuris degs va to noru ir paskui save dar atsitėms 5. Tai Virgilijus žino, ar negeras treneris disko metikė visą laiką pritrauks, nors tai nėra labai populiari sporto šaka. Bet geras treneris paskui save pritrauks vaikų, ar ne? Ir ras būdų, kaip jūs motyvuoti, kad norit būti kaip Alekna, tokie dideliai stiprus, ateikit, mesim tą parodą 2000 įsidėjus tą metimą, žinai, ir kitus laimėjimus. Ir tai užkrečia vaikus, bet viskas priklauso nuo pedagogo.
Supratau, tai ar gerai suprantu, kad komanda tai yra skaityk viskas, taip? Tai be abejo, trenerių pedagogų komanda čia yra lemiamas veiksnys sėkmingam organizacijų vystymams. Niekas nepadarys ten nieko, jeigu tu neturėsi gerų pedagogų. Tai čia pirmiausia, turbūt ir yra sėkmės paslaptis. Nu, geri treneriai, kurie 15 metų dirba, auga ir turi daug patirties. Čia Andrius daugiau kalba apie tą tokį aukštesnį jau lygį, kada jau sėkime rezultatai ir taip toliau, bet jeigu kalbėtumėm apie vaikų įtraukimą į sportinę veiklą, tai šitoje vietoje labai didelę vaidmenį vaidina tėvai. Ir vis tik tai tėvų pavyzdys, kaip visada, galbūt kažkuriam ir paauglystės etape, galbūt šiek tiek paraginti. Gal kada ir priversti eiti, pajudėti, pasportuoti arba bent jau pakvėpuoti gryno oro. Tai iš tikrųjų, va, tai įgūdžiai, kuriuos vaikas gauna ten pirmais, ketvirtais, septintais gyvenimo metais, tai iš principo jie padeda paskui susiformuoti jau tą fizinio aktyvumo poreikį, nes vaikas ten didelį laiko dalį praleidžia, kur tai ne fiziškai neaktyviai, tai vėliau labai sunku yra ir prisiversti fiziškai, kad gyventi čia galbūt medikai galėtų ir patvirtinti, tai, bet tos įvairios studijos padarytos pasaulyje, tai čia va, daug labai dabar diskusijų dėl trijų fizinio lavinimo pamokų mokyklose, tai iš tikrųjų labai mažai dar mokyklų Lietuvoje, kurios įgyvendina tą būtent nuostatą. Vis tikrai daug mokyklų padidė kūno kultūros pamokas turi, o pasaulyje, Europoje dabar jau kalbama apie keturias, kai kurios šalys kalba apie penkias fizinio ugdymo užsiėmimus per savaitę mokyklose. Tai įsivaizduokit, kokiam taškė mes esame. Tai būtent tie varpysime popamokiniai užsiėmimai, tai yra išsigelbėjimas, kad mūsų jaunimas vis tik tai judėtų, sportuotų ir tikrai rūpintųsi savo sveikatą. Geras pavyzdys yra Suomija, pavyzdžiui, kur yra ilgosios pertraukos, 45 minutės, visi langai mokykloje yra atidaromi ir visi vaikai nuo pirmos klasės, 6 metų, privalo išeiti lauką, minti dviratį, žaisti ledo rytulį, krepšinį, futbolą. Na, kas tau patinka, bet 45 minutės turi būti aktyvaus judėjimo. Tai apie ką kalba Virgilijus, 5 dienas per savaitę, tas nu, tikrai privalomai turėtų būti. O dėl trečios pamokos, tiesiog supranta, tai yra keli dalykai. Tai, sporto salių nėra tiek, nes tada pamokas ir dabar baigėsi vaikam. Trečią, ketvirtą, dar vieną pamoką įdėjus, tada ir tie būreliai nusistumė. Nu, gali penktą tik pradėti, praktiškai 2 valandos lieka neformaliam, ne ugdymui. Ir nu, kitas dalykas, mokytojai labai trūks tų, kurie vestų kūno kultūrą. Tai aš irgi norėjau būtent Andriaus pavyzdį, kas sakė būtent apie Suomiją, kad ten ir pamokų. Tarp pamokų jos ilgosios pertraukos yra paverčiamos aktyvę veiklą, tai aš asmeninę patirtį turėjau mes su Čiulionio gimnazijos direktoriu kalbėjom būtent apie aktyvę veiklą. Tai švietime, vat būtent tas dar truputį jaučiasi stagnacija ir iš pedagogų, kur sakai, vat tuos gerosios pavyzdžius meni iš kitų šalių ir visiems yra nerimas dėl aktyvios vaikų veiklos ir kad vaikai susižalos. Čia tikrai, nu, vat, iš tokios asmeninės patirties vaikai yra stabdomi nuo aktyvaus judėjimo, kad nepatirtų traumas ir panašiai. Kas turbūt potencialiai irgi yra tam ta rizika, bet turbūt nematoma to tolimesnio rezultato, kad būtent tas aktyvumas išlaiko vaiko norą dalyvauti aktyviose veiklose užsiėmimas. Ar turbūt kaip sujungti, mat, mums sportą, sveikatą ir švietimą po vienu stogu ir padaryti tokį kaip vientisą matymą. Čia va didžiausia problema ir vėl grįžtant prie Islandijos, pavyzdžiui, tai kad tie dalykai geri įvyktų, tai va turi visi bendrai dirbti, tiek pedagogai, tiek tėvai, tiek vėlgi savivaldybė tam politiniam lygmenį. Tai tas va neatskiriamas dalykas, kad būtent visos grandys įsijungtų į veiklą. Taip, Vytautai, dėl Islandų yra keli dalykai. Tai vienas yra mažesnė valstybė, ne, kur tu geriau gali ir greičiau gyveninti permainas, gyvenant 300 tūkstančių žmonių visoje saloje. Antras dalykas yra mentalitetas. Tiek jie turi tą skandinavų mąstymą, mes labiau dar esam tie rytiečiai ir pas mus vis dar gajus posakis, kad valstybė daro rūpinasi sportu. Ne bendruomenės, ne patys žmonės, o valstybė.
Jo, bet aš ką pavyzdėjau, jie turėjo tas pačias problemas, nusiliginai tas pačias problemas, kaip ir mes. Tai yra, nėra taip, kad kažkaip tas išsisprendė, ne, žmonės proaktyviai įsivardino problemą, ėjo, šneikėjo, darė konkrečias priemonės, ne tokios sudėtingas ten projektas, kurie skaito visi ir po 5-10 minučių tu pradedi žiovauti ir užsmerto, labai konkrečius veiksmus daryti, tai tas padarimo būdu. Ir tas teisingai, Andriaus, pavyzdys, kad daug valstybių bando tą modelį gyvendinti. Ir nėra taip paprasta, atrodytų, kad kas čia va, turi pavyzdį, nukopijuosim ir panašiai, lyg ir Kaunas pakankamai to pavyzdžiui buvo pakankamai stipriai pradėjęs dirbti, bet vis tiek tokio rezultato dar nepasiekėjau. Vilnius tai yra, nu ką, du kartus didesnis negu Islandai. Tai faktas, Vytautai, Islandai irgi, jų nebuvo tikslas padaryti sportininkus Islandų tautą. Iš tikrųjų, jie pamatė problemą, kad yra alkoholio vartojimas, narkotikų vartojimas, savižudybės yra didelė problema ir susirinkė tam tikrą grupelį žmonių sprendė, kaip tos problemos įspręsti ją. Nu, ir buvo pasirinktas tas kelias, kad juos reikia užimti aktyvę fizinę veiklą, bet tai buvo irgi būrimos bendruomenės, bendruomenių pagrindų, tėvai su vaikais, pirmas treniruotės lanko kartu, ir tada ta bendruomenė, bendruomeninių, tai pavyzdžiui, ten pas mus galbūt rajono, arba ten gatvėmis keliomis apsiribojo, tai ten pavyzdžiui, ilgą laiką Islandijoje net nebuvo nei vieno universiteto ar mokyklos, kurie rengė trenerius. Tai įsivaizduokite, ir jie padarė, bet trenerių, o juos darė paprasti žmonės, tėvai, užimdami vaikus ir taip toliau. Tai ten tas bendruomeninių principų valstybė tik įsikišdavo tada, kada matydavo bendruomenę tikrai stipri, turi veiklas, turi vaikų daug įtrauktų, pati bendruomenė sportuoja ir taip toliau. Tada atsiranda tam tikrus objektus, pastato ten salę, pastato dar kažką, kad toliau užsimtų. Ir va, tas sporto rezultatų atsiradimas Islandijoje, tai jie kaip skaito, tai yra nu, šautinis poveikis, jie to visiškai nesitikėjo, bet gavosi taip, kad po 10-15 metų priaugo tų sportininkų ir ten rankininkų, futbolininkų ir įvairių kitokių sporto. Tai tas kelia, bet kaip tokiu, jau nebuvo tikslas rezultatai. Taip, aš dar papildysiu Virgilį, kad jie daug investavo, aš labai turtinga valstybė, ar ne, yra Islandija tiek turizmo prasme, tiek visais, na, visa ta istorija, bankais ir panašiai, ar ne, kurie turėjo tą gerą struktūrą. Ir jie galėjo savo leisti atsivežti trenerius iš Anglijos, kurie mokė jų tėvus, vedė seminarus ir taip toliau edukavo. Na, iš futbolo valstybės, ne, iš futbolo lopščių. Jie galėjo investuoti tos maniežus šalia mokyklų. Tai jie labai greitai ir įsigyvendino, nes per 10 metų praktiškai atsimena dar Lietuvos rinktinė Islandus tvarkė 3-0, ten 2000-aisiais ar 2003-aisiais, ar ne, ir po 15 metų jau jie žaidžia Europos futbolo čempionatą ten ketvirtfinalį. Tai čia yra aišku tie, kad jie turėjo lėšų pinigų, o Lietuvoje daug kas pinigų neturi ir, pavyzdžiui, kokybiškos krepšinio arba futbolo treniruotės. Futbolas dabar kokybiškai lankyt vaikui mėnesį kainuoja 80 eurų. Krepšinis 50-60, ledo rytulys apie 150 eurų mėnesį. Tai įsivaizduokit, nu ne visos šeimos gali leisti savo tokius pinigus, plus prisideda ekstra, kiekvieną, jeigu ten savaitgalį važiuoja į varžybas ar turnyrą, reikia susimokėti vasarą kainuoja stovykla, reikia nusipirkti sportbačius, aprangą ar ne, na, ir kitą inventorių. Tai tikrai neformalus švietimas nėra pigus malonumas. Aš dar papildysiu šiek tiek, buvo Islandų ta komanda visi, kurie vykdė tą įgyvendino tą programą, kurie sukūrė tą programą, lankėsi Seime, jie pristatinėjo irgi savo tą sėkmės istoriją. Nu, ir buvo, kadangi įvairių organizacijų, susirinkusių žmonių, ten jau mūsiškiai sako, kad nu, mes turėtumėm tokią sporto infrastruktūrą, tai mes čia irgi padarytumėm. Nelabai tai pavyktų, nes tai turi iniciatyvą teikti iš apačios, kaip minėjau, iš bendruomenių, iš užsiauginti palaipsniui ir tada tik tai pereikti prie. Pažiūrėkit, irgi regionuose tenka irgi, kada pravažiuoji pro stadionus ir netgi, žinau, tam tikrų miestų, kur, pavyzdžiui, pastatyti nauji stadionai tušti.
ilgą laiką būna, ten salės, nežinau, kaip kur irgi ten pilnai neužkrautos, ko gero, valstybė investavosi didelis pinigus, tai va tai ir parodo, kad ta iniciatyva, jinai yra nuleista iš viršaus, pas stadionas kažkas veikėjo, kažkas ten Seimo narys ar išrinktas tame krašte, labai inicijavo, ten atsirado sporto objektas, bet bendruomenė tam nepasiruošusi, tai tam nesusibūrusi ir kai sako, čia yra bėda. Čia, aš įsiterpsiu, tai, bet Andrius būtent paminėjo apie kaštus, tai mesgi turim vaiko pinigus į mano sąskaitą, kiekvieną mėnesį įkrenta vaiko pinigai, kurie iš tikrųjų ištirpsta, aš aišku skiriu už klasinį veiklą ir panašiai, bet tai tas pavyzdys, kur vat, kaip investicija daroma ir kaip mes sakome, pinigų klausimas, tai pinigų klausimas, pinigų mes turim, jeigu mes ten dalį tų vaiko pinigų paskirtume būtent veiklai po pamokinių išklausiniai, tai išspręstų problemą, tai tikrai laisvai padengtų visus kaštus, ką būtent ką ir šnekėjom. Ir būtent taip ir atsiranda, jau kai tu turi tą voucherį, tu turi tos pinigus, tai tu visat juos turėsi išleisti arba kad vaikas išleisti. Tai va tokį voucherį tu vaikas turi, jisai keliauja, susiduris ir geriausius trenerius ir tie treneriai tikrai turės pakankamą tada atlygį, tikrai galėsi turėti geriausius trenerius, kurie ir užsidirbs iš tos tavo veiklos ir būtent profesionalius trenerius. Tai čia toks, aš manau, kad tikrai šiuo atveju net ne pinigų klausimas, o daugiau tokio vat, sprendimo klausimas, o be abejo infrastruktūra, tai yra šalia lygiai greičiai, kur jau turėtų tiesiog infrastruktūrą pati valstybė investuoti. Čia aš nemanau, kad daug privataus verslo mes pritrauksime. Taip, ir aš dar pridursiu, Vytautai, jum, kad blogiausia, ne, yra, kad, nu, į voucherį labai gerai idėja, bet blogiausia, kad savivaldybė pati bando daryti tą biznį. Pati bando kurti krepšinio mokyklą, ten mokyti vaikus mesti diską ar kažką panašaus. Ir ta paslauga yra pigi, Virgilijus Nedos sumiluoti, ten 5-6 eurai per mėnesį, bet mes jau įsitikinom, kad nemokama ar pigi paslauga yra nėra vertinga, iš esmės. Žmonės, kai susimoka, tada jie kažkokį turi lūkestį, kokybės, o dabar sako, ko tu nori, tu moki 5 eurus kebabas daugiau kainuoja, nu, ko tu čia dar iš manęs reikalauji, žinai, bet kai tu susimoki pem, šiam, nu, žinai, tai tu jau turi, nu, kažkokį lūkestį, kažkokį kokybės reikalavimą iš to trenerio, iš tos organizacijos, tai kai mes pakeisim mąstymą, kai mes pradėsim paslaugas pirkti viešuoju būdu, kai tėvai žinos, kiek už tą paslaugą iš tikrųjų ta organizacija gauna, ne 15 eurų už vaiką, ne, o ten pem 100, o tada atsiras treneriai, kurie gaus gerus atlyginimus. Jūs galima investuoti į tokias bazės, kurias rodžiau, ne? Išsimokėjimui, nu, su banku. Tai turim pakeisti mentalą ir išėti iš to sovietinio 90 metų, kad valstybė daro sportą. Ne, bendruomenės klubai daro sportą, savivaldybėje perka viešojo konkurso būdu. Vytautai, aš dar tokia ateitės Andras yra iš tikrųjų ir nežinau, ar čia iš čia dalyvaujančių diskusijų prisimena, kas yra kolūkiai žemės ūkyje. Gero mažai kas prisimena, tai po nepriklausomybės atkūrimo kolūkiai išyra Lietuvoje, jų nebevyko. Tai aš vadinu, dabar tas valdiškas sporto mokyklos, tai yra būtent kolūkių palikimas, jisai prisitaikęs prie šių dienų ir bando kažkaip tai toliau dar raski savo vietą pasaulyje. Iš principo, tai yra, valstybė neturi užsiminėti fizinio aktyvumo ir kitais dalykais, tai turi pirkti paslaugą ir kas tą paslaugą geriausiai pasiūlis iš to ir pirkti. Tai valstybė tik nustato kriterijus, kontroliuoja, kaip jį gyvendina ir duoda pinigus. Tai yra tas principas vienintelis, visa Europa taip gyvena. Mūsų modelis, tai yra toks hibridinis, nežinau, čia į pietus pažiūrėjus, kai kurios valstybės kaimynės mūsų dar naudoja, galbūt Rusija gal dar kažką panašaus naudoja, bet nu, valstybėse tikrai tokių dalykų jau nėra. O mes vat, vis dar kažkaip tai bandome optimizuoti tas valdybės patumą, bet iš principo neturėtų būti. Tai yra visuomeninės organizacijos, federacijos, jos yra suinteresuotos savo sporto šakų vystymu ir taip toliau, ir yra klubai, kurie užsiima sporto klubai įvairūs, kurios dalyvauja būtent tų vaikų fiziniam aktyvumui. Kelias vienintelis. Čia Andrius teistus. Tai kolegos, pajukaudamas, aš iš tikrųjų norėčiau užduoti tada klausimą. Vakar mūsų rankininkų rinktinė laimėjo prieš Islandus. Tai
kaip mum tada laimėti, kaip Vilniaus miestiečiams laimėti, ne Islandų pavyzdį gerai, kaip mum tai įgyvendinti, kaip mum pradėti, kaip sakant, įgyvendinti projektus, turėti infrastruktūrą didelę ir be problemų sportuoti. Kokie siūlymai būtų jūsų? Gal Andriau, tada tūs. Tai siūlymai, žinot, iš tikrųjų viskas vėl atsirėmė į miesto biudžeto pinigus. Aš žinau, kad Vilniaus šilumos tinklai pernai išdirbo 2 milijonais eurų daugiau nei planuota dividendų, ar ne? Ir miestas, kaip savininkas, turi galvoti, kaip paskirsit tos pinigus. Tai kiek aš žinau, dabar yra investuojama į ledo areną prie Liepkalnio, kad tenai jinai būtų pastatyta. Kur rasti dar tų resursų? Nu, čia jau reikia sukti galas miesto vadovom. Gal net reikia nebijot skolintis iš tikrųjų. Ir iš, nu, kai bankai dabar skolina ten, nuliniam palūkonum, leistos projektus, man patiko Palangos mero Šarūno Vaitkaus mintį. Sako, žinot, mes nebijom išleisti ten 20, 30 ar 50 tūkstančių eurų projektų. Bet mes pasidarom, mes nežinom, ar gausim pinigų ar ne. Bet mes jį ten dedam ant stalo vyriausybėje, Europos Sąjungai, bam, o žiūrėk, netyčia paeina. O ne paeina, tai gal po 2-3 metų mes tą projektą ištrauksim į stalčius. Geriau projekt, nu, miestas turėtų, Vilnius turėtų 100 projektų, paruoštų, jau nubrieštų, ir ieškoti tą finansavimą. Ir nebijot skolintis, nebijot investuoti, nes tai atsipirk, žmonės, nu, miestas auga, žmonės tikrai, tėvai nori investuoti į vaikus. Jie nusipirks geriau striukės ten ar švarko geresnė, ne? Bet mano vaikas tai lankys ten futbolą, krepšinį ar mes disk, nu, jeigu vaikas tam mylės. Čia yra esminiai dalykai. Miestas turi negali nebijoti skolintis ir daryti projektus. Turi būti 100 eiliai. Ačiū, ačiū, Andriu, už tokias idėjas. Virgiliau, gal turite kokį... Tai, skolintis, aišku, yra paprasčiausia. Ko gero, kad reikia nepamiršti, kad tas skolas reikės ir atiduoti. Ko gero, mūsų vaikai, tie, kurie sportuoja, tas skolas turės kažkada atidavinėti. Tai, ko gero, jie gali nesuprasti tokio mūsų poveikio. Aišku, skolintis tai atsakingai, bet aš manau, kad irgi su ta infrastruktūra, kuri dabar yra... Aišku, reikia kviesti to būdinti, ieškoti įvairių kitų būdų, kaip dar padidinti tą vat, mūsų sporto infrastruktūros kiekį. Bet kita dar tokia problema, kurią reikėtų spręsti, tai turėtų būti maksimaliai sporto infrastruktūra, ypatingai mokyklų, stadionai, salės, būtų maksimaliai atverta. Mūsų jaunimui, nes kaip visi dar pavyzdžiui sunku laikotarpis, pandeminiai metai, karantininiai metai, ir kada vaikai iš viso šiandien sporto gyveno pusę metų, tai čia aš buvau susitikimą turėjom neseniai su švietimo mokslo sporto viceministru Linu Farsku. Tai aš jo irgi paprašiau, kad į savo iniciatyvą irgi tokį nurodymą mokyklom duotų, kad bent jau vasarą būtų atviri mūsų stadionai, mūsų lauko bent jau aikštelė, gal maksimaliai sporto salės, nes nu, vaikams kaip reikia atstatyti savo kažkokį tai buvusį sportinę formą ir leisti jiems kaip tai. Labiau tobulėti. O vasarą tas tam laikas tai tinkamas. Tai, iš tikrųjų, nu, tokių receptų sunku ką nors dar ir turbūt, aišku, viskas remiasi į pinigus ir miesto prioritetus, sportas ir sporto bazės taps miesto prioritetų. Aš manau, tikrai mes sulaukime rezultatų. Tai aš šiuo metu tai sunku ir pasakyti, ar tas tikrai yra prioritetinis miesto klausimas. Vytautai, gal jūs turėtumėt? Tai aš visą laiką galvoju apie infrastruktūrą ir at, kas irgi buvo paminėta apie dalį infrastruktūros Lietuvoje, kuri yra ir pastatyti ir nekiščia, nes jis tiesiog nu, nerentabili naudojimai. Tai mano visą laiką tokia at, matymas ir panašiai, kaip padaryti, kad iš principo kiekvienas vaikas būtų įtrauktas. Nes mes kartais galime turėti infrastruktūros, bet nebūtinai tam tikra dalis vaikų ateis. Tai aš vėl grįžtu prie tos idėjos. Už klasinio veiklos krepšelio arba voucherio, kaip jį pavadinsi. Ir iš esmės, kad kiekvienas vaikas įgautų ir ta suma būtų ženkli. Mes turėtume šnekėti apie 40-50 eurų mėnesį, kurį vaikas gali nusinešti į bet kur. Tada ne apie viešosius pirkimus mes šnekėsim, ne apie savivaldybos kuriamas įstaigas ir panašiai. Kai vaikas turės, jisai nueis, mes tada matysim, kad vaikai juda,
Ir kai mes matysim, kad tikrai bendruomenė aktyvi, tada tikrai ir ta infrastruktūra toj vietoje būtent vystyti tikrai nebus problema. Bet aš manau, kad tiesiog kiekvieną vaiką reikia pakelti nuo ekrano ir kad jis išeitų, judėtų ir žaistų. Supratau. Dėkui, dėkui, Vytautai. Matau, kad galėtume kalbėti šiandien visą dieną, nu šitą temą neįsimema, bet labai norėčiau Jums padėkoti dar kartelį, kad skirite laiko kalbėti apie Vilniaus infrastruktūrą, problematiką, išvelkite tam tikras tendencijas, kaip galime eiti toliau. Ir norėčiau dar kartą padėkoti ir priminti, kas dalyvavo. Tai šioje diskusijoje dalyvavo Lietuvos Respublikos Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas liberalų sąjūdžio frakcijos narys Virgilijus Alekna. Tai ačiū labai, Virgilijau, kad prisijungėte. Taip pat liberalų sąjūdžio sveikatos komiteto pirmininkui Vytautui Tamošiūnui. Vytautai, dėkoju. Ir dėkojame sostinės krepšinio mokyklos vienam iš steigėjui, dabartiniam Vilniaus ryto dalininkui, tiesa su komanda, tai Andriui Čerškui. Na ką, įtikėkime, kad ateityje viskas gerės, tik tai turėsime kiekvienam kampe kur sportuoti ir fiziškai tobulėti ir aišku, mūsų sveikata tik tai gerės. Tai dėkuoju. Iki kitų. Padarykime, kad mūsų vaikai sportuotų ir prižiūrėkime, kaip jie sportuoja. Kad Vilnius 2030 metais būtų sportiškiausias miestas Europoje. O tokia galėtų būti mūsų ambicija. Labai puikiai ambicija ir bandome visi tai padaryti. Ne tik SV valdybė, ne tik valstybė, bet visi mes. Ate. Yeah.